Dar kartą sveiki visi krepšinio aistruoliai. Volfas Engelman nealkoholinis pristato šias rungtynes. Bet Safe LKL pirmenybės Kauno Žalgiris Kėdainių Nevėžis OptiBet. Sutartį pasirašė su Kėdainių Nevėžiu. Ir štai dabar Kauno Žalgiris vėluoja nesusikalbėjimus gynyboje. Ir nepavyksta, ar Kauno Žalgiris gali išsiveržti į priekį. Grigonis netaikliai. Džiofri Lovernas į makamolį. Dar vienas šansas. Ir Milaknis lieja kol kas savo klaidomis. Pieno žvaigždės tuo galėjo įsitikinti praktiškai vien iš klaidų. Žalgiris pasinaudodamas jomis surinkti stalo. Jau Paulius Jankūnas turėjo tiesiog pradėti rungtynes starto penkete, bet treneris pildydamas starto penketą netyčia įrašė Naidželą Gėgžinkstį atakuoti. Daugiau nei pusę kėlinio taškų negali pelnyti Kėdainių Nevėžis, o Žalgiris šį kėlinį ir ant parketo, manau, kad to ir Murausko eilė ateis. Rokas Jokubaitis pasileidžia į priekį, dėjimas iš viršaus. Na, ne visi pasirodymas šis rungtynėse, jeigu ne dabar, tai manau, kad antroje dalyje tikrai gaus solidžią porciją minučių. Panajotis Kalaidzakis, ir tai viena iš retų progų geriausio Artūro Orlausko anekdoto. Tavo gero draugo. Du taškai su pražanga. Paskui vėl ieškai naujų talentų. Oi, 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 Rokas Jokubaitis ir norėtųsi tokio. Gebeno užtvara. Į dešinę prasiveržimas, metimas kairė, kaip peilis vėjais vietą raiko. Jok yra nusivylęs tuo, kaip jo komanda atrodo šios vienos rungtynėse. Sako, taip, žaidžiame prieš Eurolygos komandą, bet net ir turint tokius lygius skirtumus, mes negalime. Taip kartą laimėjo dar spalio mėnesį praėjusiais metais. O Domantas Vilys. Retas. Kalaidzakis tarp Rupštavičiaus ir Gebeno. Nu, kad tokio lygio rungtynėse užtenka 10 minučių, jog išspręstų savo reikalus. Lukošiūnas, 3 taškai. Ulimi tačiame kelnėje kauniečiai. Kazakauskas gauna kamulį, nusimeta Hukaučiui ir tai jau neišvengiau lietkabelį, nes tai dabartinis rytas atrodo labai nusilpęs. Puiki Žalgirio kontrataka. Jeigu ketvirtam kelnį bus lygus rezultatas, pavyzdžiui. Gerai. Nuogas aikštė perbėgsim. Nuogas perėsi aikštė. Košiūnas uždarė ją Montgomery's kelią. Meta į labai sunkų metimą. Dar vieną sunkų pataiko. Prieš tai laksto jaunimas. O tas Rupštavičius, geras jo reidas. Ir pataiso metimą. Savo uždavinių sezono pradžioje įvykdė. Tai yra ištestavo tos, kurios norėjo patestuoti. Kauno Žalgiris šiandieną suvalgė varžovų lyderius. Barė Fliutas 94-59. Toks galutinis šių rungtynių rezultatas.